Artėjančiame sezone Utenos Uniclub Casino Juventus komandą treniruos 45-erių šilutiškis Donaldas Kairys. Prie Kuršių Marių įsikūrusiame Ventės miestelėje vasarą leidžiantis strategas papasako, kaip bėgojo tarpsezonis, taip pat pasidalijo mintimis apie artėjančius darbus Utenos klube. Na, kaip įprasta, Lietuvoje oras yra labai permainingas, ypač šituose kraštuose. Vieną dieną gražu, kitą dieną vėjuota, bet imam ką galim geriausio ir leidžiam laiką su šeima, su vaikais, su tėvais, išplaukiam į mares ir kol kas mėgaujamės. Naujasis Utenos komandos vairininkas dėkojo klubui už išreikštą pasitikėjimą bei džiaugiasi galėdamas prisijungti prie komandos. Na, visų pirma, labai džiaugiuosi gautų pasiūlymų. Jaučiuosi dėkingas už klubo išreikštą pasitikėjimą. Stengsiuos nenuviltis ir galiu. Kartu su klubo vadovais prie komandos komplektacijos dirbantis treneris papasako, koks komandos modelis jam yra priimtiniausias. Tikriausiai toks, kuris moka laimėti. O jeigu kalbant detaliau apie žaidimo stilių, apie žaidimo braižą, tai vis dėlto turėtų būti šiuolaikinis krepšinis, o šiuolaikinis krepšinis yra greitesnis krepšinis. Ir greitis krepšinėje reiškia nebūtinai greitą bėgimą. Nemažiau svarbu yra ir greitų sprendimų priėmimas. Tai norėčiau, kad komanda būtų būtent tokia. Kadangi, kaip minėjote, pradedame beveik nuo balto lapo, tai pagrindiniai tikslai yra susikomplektuoti komandą. Laiko liko ne taip ir daug, todėl laukia labai, labai svarbi atkarpa dabar susikomplektuoti komandą. Kaip tai pavyks padaryti, žiūrėsime, tarsimės, derinsime su klubu ir stengsime sukomplektuoti konkurencingą komandą. Uniclub Casino Juventus komandoje trečią sezoną paeiliui rungtyniaus ir vienas geriausių šalies snaiperių Martynas Gecevičius. Naujasis Utenos klubo treneris pasidalijo įžvalgomis apie šį krepšininką. Vienas labiausiai patyrusių krepšininkų Lietuvoje. Tikrai mokantis spręsti įvairias situacijas, ypač iš pick and roll, taip pat labai pavojingas atakuodamas iš toli. Stengsimės išnaudoti jo visas savybės, taip pat tikiuosi lyderystės iš Martino. Paklausęs apie artėjančio sezono tikslus, treneris buvo atviras. Nori kautis dėl finalinio ketverto Lietuvos krepšinio lygoje. Šiek tiek kalbėjome su Žydrūnu, manau, kad tikslai per daug nesikeis, nes komanda turi dideles ambicijas, turiu jas ir aš asmeniškai padaryti tai, patekti į ketvertuką. Būtų realus, geras tikslas. Padaryti bus tai galbūt sunkiau negu keliais paskutiniais metais, kadangi atsiranda papildoma stipri komanda, bet dėl to tikslų tikrai nenuleisime. Sezono pradžios su nekantrumu laukiantis strategas tikisi suteikti daug gerų įspūdžių komandos ir galiams. Su nekantrumu laukiu jos ir aš pats. Noriu suteikti daug gerų įspūdžių, kad komanda suteiktų daug gerų įspūdžių sirgaliams, kad jie turėtų ko mėgautis ir kad gausiai rinktųsi palaikyti mūsų.